I just want to get your attention on the order of service for this morning. Aš noriu atkreipti jūsų dėmesį į tarnavimą, kuris bus šiandien. Tai bus trumpas pamokslas, po jo bus trumpas šlovinimo ir tada paskirimo, tada bus paskirimo tarnavimas. Šios prezentacijos pabaigoje aš prašau, kad vertėjai pasiliktų ten, kur yra, pasiliktų, kol vyks šlovinimas ir pašventimo ar paskirimo tarnavimo metu. Pašventimo tarnavimas bus įvairiom kalbom. Bet malda ir malda bus bus vien tik angliškai. Tai jeigu vertėjai norės ateiti į bendrą salę, tada grįžkite, kai mes turėsime maldą, bet ne prieš. Daug žmonių kelia klausimą, kas buvo svarbiausia vakarykštėj prezentacijai. Ką aš norėjau pasakyti, kai in one breath say that we have freedom, equality. Kai aš vienu kvėpavimu išdėščiau, kad mes turime būti vieni, mes turi būti lygus, lygus vyrai ir moteris, kad mes turim pasirinkti patys. Ir iš kitos pusės aš pasakiau, kad jūs neturite pasirinkimo, jūs privalote dėvėti kelnes. Ir tai ne tik tai namuose, privačiai. Ir žmonės matė tenai veidmainystę šitame pareiškime. Aš manau, kad daugeliui mūsų neaišku, apie ką čia eina kalba. Ir tai buvo viena iš priežasčių, kodėl aš paprašiau šios sesers dar kartą paliudyti. Nes man atrodo, jinai yra viena iš tų seserų, kuri supranta, apie ką eina kalba. I want to be really clear about what is happening in our movement. Aš man ne visai aišku, kas vyksta mūsų judėjime. The freedom to dress as we will, as we choose. Laisvė rengtis taip, kaip mes norime. For women to wear trousers. Moterų teisė dėvėti kelnes. Is not a call for liberty. Tai nėra kvietimas būti ne kvietimas laisvei. Laisvei reikštis. If you begin to see what's happening in our movement in this light, jeigu jūs pradedam matyti, kas darosi mūsų judėjime dėl šios šviesos, we have a fear of where it will end. Mes turime baimę, mes bijome, kur tai baigsis, į kur tai nuves. Take our eyes off the mark and go into a new direction. Kad mūsų akis gali nukrypti nuo lauko ir kad mes nueisime kita kryptimi. So I want us to be clear. Tai aš norėčiau, kad būtų aišku. Tai nėra
what you want, to dress how you want. Tai nėra laisvė jums daryti, ką jūs norite, ar rengtis, kaip jūs norite. Rather than being a call for freedom and liberty, vietoj to, kad tai būtų kvietimas laisvei ir liberalumui, for restraint and constraint. Tai kvietimas konstrukcijai. To explain the dynamics of the logic that undergird what's happening. Sunku paaiškinti dinamiką. Ir tai kvietimas greičiau suvaržymui negu laisvei. Prezentacijoje tokia kaip vakar, sunku labai kalbėti apie atskirų žmonių, atskiriem žmonėm kylančius klausimus. Tai, kai tai yra kvietimas, kai yra kvietimas, kad jūs turite teisingai rengtis, būdami Dievo namuose, ir žmonės žiūri į tai, kaip tarytum iš žmogaus atimama laisvė pasirinkti. Aš pabandysiu pasakyti kitaip. Jeigu jūs vaikštot su pižamomis namuose, jeigu jums sveikas protas sako, kad tai gerai dėvėti kelnes, kai jūs sode dirbate, jeigu jūs nešiojate kelnes dėl praktinių sumetimų, ir jeigu jūs nusprendžiate nedėvėti jų Dievo namuose, jūs neišlaikote testo. Taip, kaip aš vakar sakiau, jūs neturite šios laisvės, nes tai, ką jūs vadinate pasirinkimo laisvę, aš vadinu tai indoktrinacija. You think you have a free choice to wear what you want when you come to church. Jūs galvojat, kad jūs turite pasirinkimą dėvėti, ką jūs norite, kai jūs ateinate į bažnyčią. Bet mūsų pasirinkimai yra jau už mus padaryti. Jie buvo giliai mus įdėti. Ir tai, ką mes darome, mes turime išimti tos principus, išmesti juos, kurie mes įsivaizduojame, kad tai buvo mūsų laisvas pasirinkimas. Mes nesirengėme tai dėl to, kad tai buvo įprotis. Ir tie įpročiai buvo sukurti pasekoje mūsų asmeninių pasirinkimų. Ir tie pasirinkimai buvo padarėme tos pasirinkimus remdamiesi informaciją, ir ta informacija atėjo iš bažnyčios. Būtent, kaip bažnyčia skaitė pranašišką žodį ir Bibliją. Krikščionybė neteisingai supranta įkvėptą Dievo žodį. Mes užkalkėję šitame mąstyme nuo pat mūsų patyrimo pradžios. Žmonės yra kūriniai, kurie veikia įpročiais.
Ir mūsų galvojam, kad mūsų valios išraiška tai yra mūsų įpročių paseka, pasekmė. Ir mūsų elgesys mūsų blogų įpročių išdava. Tai nėra sustabdyti žmonės. Tai nesustabdo jūsų priimti sprendimus. Sprendimas ne tai, kad ar jūs nešiojate dėvite kelnes ar ne, bet esmė, ar jūs klausote Dievo ar ne, o Dievas dabar Dievas reikalauja lygybės. Šią savaitę ir prieš tai buvusiose savaitėse šitos tiesos buvo rūpestingai, išsamei išdėstytos. Kai mes išdėstėme, detaliai išdėstėme seksizmo, nacionalizmo, rasizmo istoriją. Ir jeigu jūs iš tiesų tikite šito judėjimo žinia, jeigu jūs iš tiesų tikite, kad Rafija 9, jeigu jūs tikrai tikite, kad lapkričio 9 Rafija yra malonės uždarimas, tai jūs žinote, kad jūs turite tik keletą savaičių, kad susitvarkytumėt savo gyvenimą. Jeigu jūs būtumėt paklausę mūsų prieš keletą savaičių, praeitą mėnesio, ką tai reiškia tvarkyti savo gyvenimą? Aš būčiau galėjęs duoti jums daug pavyzdžių, daug istorijų. Bet tai, ką Dievas mums parinko, vienas iš tų dalykų, ką Dievas mums išrinko, tai yra dalykas apie lygybę. Ir to simbolis yra, kaip mes, ką mes dėvime. Ir priežastis dėl ko yra kvietimas dabar rengtis kitaip, kadangi kad tai, kaip mes rengiamės, atspindi Dievo charakterį. Ir jeigu Dievo charakteris yra lygybė, skirtingų pusių lygybė, tai tai mes turėtumėm praktikuoti. Mes neturime tai tik tai kalbėti, apie tai kalbėti, kad Dievo akyse vyras ir moteris lygus. Tai nėra teoretiniai pratimai. Jeigu jūs žiūrite į šitos dalykus skirtingai, kitaip, tai paaiškinkite mums, kodėl mes neteisus. Parodykit metodiką. Aš šią savaitę turėjau privačius pokalbius. Ir daug iš jų buvo po vakarykštės prezentacijos. Žmonės yra sužeisti. Sumišę. Bet šitie pokalbiai, ar tiek privatus, ar tie, kurie yra rašyti, tai tik tai sustiprino mano įsitikinimą, kad tai, ką mes darome, yra teisinga. Aš nenoriu, kad jūs neteisingai suprastumėte to, ką aš vakar sakiau. Mes tikime pirmo angelo žinia. Tai yra žinia, kuri pažadina žmonės, kurie sukelia jiems šoką. Žinia, kuri sukelia šoką.
The midnight cry is a cry. Vidurnakčio šauksmas yra šauksmas. You really want to remain asleep? Ar jūs norite pasilikti? Ar jūs pasilikti miegodami ir nenorėtumėt, kad kas nors šauktų, kad jūs pabūstumėte? Nes kai aš šaukiu garsiai ir nesusilaikau, žmonės galvoja, kad man nerūpi, kad jie man nerūpi ir kad aš esu nesimpatiškas. Neturi simpatijos. What would you do in my situation? Ką jūs darytumėt mano situacijai? Would you skirt around the issues? Ar jūs apeitumėt šitos dalykus? Or if there are only a few short days left? O arba jeigu yra tik tai keletą dienų mums palikta. Would you give a direct call? Ar jūs tiesiai šviesiai šauktumėt? I want to take a small risk. Kviestumėt. Aš dabar truputėlį surizikuosiu. Because I have confidence in my sister. Kadangi aš pasitikiu seserimis. Ar seserim. Viena seserim pasitikiu. Ji padarė paskaičiavimus. Ir atrodo nuo 15 rugpjūčio iki 22 spalio. Ir jinai paskaičiavo nuo čia iki nuo ketvirtadienio iki 9 lapkričio. Mes esame va šitam laikotarpį. Mes turime tik tai dienas, kad savo gyvenimą susitvarkytumėm. Ir toje dinamikoje ir šioje dinamikoje žmonės prašo daugiau laiko, kad aš truputėlį sulėtinčiau savo žinias. Kai aš manau, kad tiek teoriškai, tiek savo pavyzdžių aš turėčiau elgtis atvirkščiai, kad mano žinia turi kilti ir stiprėti. Ir mes turėtumėm būti nemažiau tiesiogiai kalbėti, neapeidami nieko. Ir kai aš peržvelgiu, ką aš sakiau vakar, man sunku matyti kažką, ko aš galėčiau atsisakyti iš to, ką aš jums pasakiau. Galbūt kažkokie tai nesupratimai buvo. Aš nepasakiau. Aš nesakiau, kad seseris kiekvieną sabatą turi dėvėti kelnes. Aš nesakiau, išmeskite savo suknelės. Tai yra ekstremalu. Aš nesakiau, kad dėvėkite kelnes vieną dieną, tai kitas ekstremalumas. Tai ką aš sakiau, kad mes einame per testą. Mes šiuo metu esame išbandomi. Ir kaip aš jau anksčiau kalbėjau šioje savaitėje, mes esame 30 metų kunigas. Ir jūs turėtumėte žinoti, kaip reikia rengtis. Ir kaip Paulius pasakė, yra gėda. Jisai sakė, jums gėda, nes tada, kai jūs turite būti mokytojai, aš turiu atsistoti ir turiu jūs mokyti taip, tarytum jūs būtumėte mokiniai. I want us to be really careful about what we're doing and what we're saying. Aš norėčiau, kad mes labai rūpestingai mąstytumėm, ką mes kalbame ir kaip mes elgiamės. People are confused. Žmonės yra pasimetę. About what the truth is and what error is. Dėl to, kas yra tiesa ir kas yra
netiesa. So confused, yra taip pasimetę, that there were people in this congregation, kad čia, čia mums susirinkus, mūsų tarpe, kad kai kurie netgi atsisakė ir nedalyvavo viešpaties vakarienėje ir kojų plovime. Žmonės, kurie aš žinau, tikrai turi patirtį su Dievu. Žmonės, kurie aš tikrai žinau, kalbėjo Dievo žodį, kurie turi liūdėjimus. Ir šito kritiniu momentu, kai jie buvo kviečiami iš tarnavimą, ir kai jie buvo pakviesti atsistot, būtų priskaityti, jie atsitraukė. Žmonės nori, kad aš atgailaučiau už tai, ką aš pasakiau. I don't know what sin I have done. Aš nežinau, kokią nuodėmę aš padariau. But I would ask those people, bet aš noriu paklausti tų žmonių, who will not walk shoulder to shoulder, kurie nestovi petys į petį su sandoros žinianešiais, su tai žmonėmis, kurie skelbė vidurnakčio šauksmą. I would ask them, aš klausiu jų. Pasperžiūrėti, kokia yra jų pozicija. Žmonės laukia stiprių argumentų, logiškų argumentų. Jie ateis, bet jeigu jūs lauksite, kol jie ateis, bus per vėlų jums. Mes turime istoriją. Ir kai aš anksčiau kalbėjau su žmonėmis apie, kad šitas judėjimas turės savo išbandymą, savo testą. Ir tas testas bus remiantis modeliais, struktūromis mūsų, suprantom. Šitas testas nesiremia, taip sako Viešpats. Ir tie, kurie paliko mūsų judėjimą, jie tai žino. And that's why people who leave. Ir žmonės, kurie paliko šį judėjimą, sistematiškai, jie atmeta sistematiškai vieną po kitos doktrinas. 4 years is not very long. 4 metai tai nėra ilgas laiko tarpas. 4 to 5 years ago. Prieš 45 metus vadovaujantis žmonės paliko šitą judėjimą, žmonės, kurie stovėjo mano pozicijoje. Aš žinau, vienas iš jų ne tik, kad paliko judėjimą ir grįžo į bažnyčią, konferencinę bažnyčią. Tie žmonės, ne vienas, jie nebėra net 7-os dienos adventistai, jie atsisakė septos dienos adventistų tikėjimo. Tie, kurie stovėjo prieš Dievo žmonės, kalbėdami Dievo žmonės. Ir tai vyko dėl to, kad jie nesuprato metodikos. Ir jeigu jūs galvojate, kad tai yra sunkus testas, šis testas sunkus. Netrukus mes turėsime pašventimo tarnavimą ir mes toliau implementuosime, ką mes tikime Dievas yra pavedęs mums padaryti. Nes linijos rodo aiškiai, kad mes savo judėjime, mūsų judėjime turi būti lygybė. The broken model of Aaron's priesthood can no longer be referred to. Aarono tarnavimo sudaužytas netinkamas modelis nebegali būti ilgiau mums pavyzdys. Defining who is a priest and who is not a priest.
kai mes svarstome klausimą ir turime nuspręsti, kas yra kunigas ir kas ne, nėra kunigas. Prieš 2 metus, kai mes pradėjom rimtai organizuoti šį judėjimą, patys to nesuprasdami, mes sekėme protestantiškos Amerikos modelį, kuris atrodė gerai. Bažnyčios ir vyriausybės atskirimas. Vyriausybės tai yra tarnavimai. Vadovai, valstybės vadovai, šiaip vadovai yra tarnautojai. Mes galime juos vadinti administracijos darbuotojai. Mes turime bažnyčią, kurioje vadovauja vyresnieji. Ir mes turime, aš pavadinsiu tai, valstybę, kuriai vadovauja kompetentingi administratoriai. Ir mes žinome, kad tie kompetentingi administratoriai, jie gali būti tiek vyrai, tiek moteris. Taigi, mes buvom priversti sekti. Mes buvom verčiami sekti tuo pačiu modeliu, kad mes esame lygus, bet skirtingi. Mes ten nebesame. Mes turime pripažinti, kad mes esame kviečiami pripažinti lygybę. Mes nekeičiame šio judėjimo ar bažnyčios organizacinės struktūros, bet mes ją patobuliname. Ir patobulinamas kad bažnyčia ir vadovai turi būti viena. Ir vadovai negali būti priklausomi nuo lyties. Ir tai nėra vienintelė logika, kurią mes turime. Bet mes visi pamatytumėm šių tiesų išsiskleidimą. Dievas jau veda mus. Ir kai Dievas suvedė mus kartu, nei vienas vyras ir ne tik vyras negali atmesti to. Kai mes kalbam apie lygybę, aš turiu ypatingą žinią vyrams. Ta pačia žinia aš turiu šio judėjimo vadovams, vadovaujantiems. Dabar jums įspėjimas. Dabar mes turėsime disciplinuoti žmonės, kurie laužys taisyklės. Mes tikimės lygybės visose lygiuose. Ar tai namuose, ar jūsų vietinėse grupėse, ar tarnavimuose. Mes daugiau netoleruosime autokratinės valdymo sistemos. Ar jūs būtumėte moteris ar vyras? Tai ne tik tai klausimas dėl lygybės. Tai yra žingsnis toliau, kaip mes elgiamės vienas su kitu. Mm.
Ministries will no longer be allowed to operate in an autocratic style. Tarnavimams daugiau nebus toleruojami, kad tarnavimai vyktų autokratiniu būdu. Ir tai didžiulis testas, su kuriuo mes susidursime. Išbandymas, su kuriuo mes susidursime. Kaip mes implementuosime šitas tiesas? Aš pasakiau negatyvio iš viso tai. Bet mes taip pat turėtume būti pozityvus. There is absolutely no reason. Nėra jokios absoliučiai jokios priežasties, kad nors kas iš mūsų čia patirtų nesėkmę. Jeigu jūs tikite, kad Dievas mus veda, jeigu jūs tikite, kad Dievas jūs atvedė čia, jūs nėra jokios priežasties, kad jūs klystumėte. Argumentai buvo pateikti. The submissive role of the Holy Spirit. Šventosios dvasios darbas buvo aiškinama santykiai tarp tėvo ir sūnaus. Šitie visi dalykai liečia konkrečius laikotarpius. Ir tai reiškia, kad tai yra palyginimai. Mes turime pakankamai informacijos, pakankamai įrodymų, kad galėtume žengti toliau tą darbą, kurį mes darome. Aš nenoriu įspėti žmonių. Aš noriu pareikalauti, kad jūs suprastumėt, kas yra, kas yra tikėjimas. Pareikalauti, kad jūs suprasti, kad kas yra tikėjimas. Jeigu jums sunku suprasti Ezra 7 skyrių, arba jeigu jūs priėmėt, tai tikėjimu, žiūrėdami į tą patirtį, jūs žinote, jūs turite visus įrodymus, kurie jums reikalingi, kad tai, ką mes šiandien mokame, yra irgi tiesa. Aš turiu keletą, noriu kai ką paskaityti. Tai paimta iš knygos Patarimai darbuotojams. Ne, patarimai rašytojams ir leidėjams. 35. Nei vienas iš mūsų negali galvoti, kad raštai yra galutinai išaiškinti, aš parafrazuoju, ir kad mes negalime toliau gauti šviesos. Ir jeigu praeityje buvo doktrinos, kurios šiandien mes žinome, nebuvo visai teisingos, niekas neturi laikytis tų doktrinų. Age will not make error into truth, and truth can afford to be fair. Laikas, amžius negali patvirtinti, kad neteisybė yra tiesa. We are living in perilous times. Mes gyvename. And it does not become us to accept everything claimed to be truth without examining it thoroughly. Mes gyvename sunkiais laikais ir kiekvienas turi išnagrinėti savo, kas yra tiesa, kruopščiai tą nagrinėti. And here's the balance. Ir čia yra balansas. Neither can we afford to reject anything that bears the fruit of the Spirit of God. Ir taip pat niekas neturi atmesti to, kas
neša Dievo dvasios darbo vaisius. Mes turime būti dvasios, kuri nori mokytis. Yra mūsų tarpė tie, kurie priešinasi viskam, kas nesutinka su jų asmeninėmis idėjomis. And by so doing, they endanger their internal interest as verily as is the Jewish nation in their rejection of Christ. Ir tai darydami, jie pastato save į labai pavojingą padėtį, kaip ir judėjai Kristaus laikais. The Lord designs that our opinions shall be put to the test. Dievas taip sukūrė, Dievas taip patvarkė the necessity of closely examining the living oracles to see whether or not we are in the truth. Many who claim to believe the truth have settled down at their ease, saying, I am rich and increased with goods and have nothing to fear. Daugelis sako, kad jie turtingi, jiems nieko netrūksta. We have many lessons to learn and many to unlearn. Mes turime daug ko išmokti, bet žymiai daugiau mes turime persimokyti. Dievas danguje vienintelis yra neklystantis. Those who think that they will never have to give up a cherished view, never have occasion to change an opinion, will be disappointed. Tie, kurie galvoja, kad jiems niekada nereiks atidėti, atsisakyti savo idėjų ir nuomonių, jie bus nuliūdinti. As long as we hold to our own ideas and opinions with determined persistency, we cannot have the unity for which Christ prayed. Taip ilgai, kaip mes laikysimės įsikabinę savo asmeninių nuomonių, savo idėjų, mes negalėsime pasiekti vienybės, kurios Kristus reikalauja. That's all I wanted to say this morning. Tai yra viskas, ką aš norėjau pasakyti šį rytą.